Na, turėtų laikyti regitroj egzaminą. Tai pabandom paskambinti ją ir Olka, tu kalbėsi. Ant regitros. Kad, draugai, tai ką, nukeliam, darom šitą? Nukeliam ar ką? Pasitarsiu su ką daryti, čia turim problemą, auditas, o jūs ZBFM LT. Bet labai iš karto, žinai, nepatikės, jeigu pradėsi nesąmonės kalbėti, nes čia turi būti gan rimtas pokalbis. Tik tai kažkokį nerimtą dalyką. Arba nukeliam. Cek, cek, nori. Arba jūs esate... O čia dabar teorija, ar jau ta... Praktika, aš manau, teorija, tai tokia, žinai. Bet kad parašyta, tada laikyti teorijos egzaminą. Taip, teorijos. O čia parašyta? Yra parašyta, teorijos. Teorijos egzaminą B kategorijos. Jėkinga čia. Lengva. Easy, nu čia nėra ką, Turgės miesto. Sakyk, ar galim nukelt, jeigu nenorit, tai galim, nu, tipo, pamokėkit ir pablatų pravesiu, nes čia jokinga yra. Klausa. Alio, labas vakaras. Labas vakaras. Atleiskit už tokį vėlyvą skambutį, Neringa. Skambinu jums dabar dėl jūsų teisų egzamino B kategorijos, ar ne? Sausio 11 dieną. Taip. Žiūrėkit, pas mus dabar naujų metų proga ateina dabar auditas bus, ar ne, ir visą savaitgalį nuo penktadienio tvarkys dokumentus, peržiūrės, ar ne, praeitų metų duomenis ir mum, reiškia, nusikelia visi egzaminai. Aha. Mums reikėtų kažkaip, tai dabar aš čia matot, skambinu iš tikrųjų visą dieną, sėdžiu virš valandžius, jūs čia viena iš paskutiniųjų, kur aš skambinu. Žmonės daugiausiai nukelinėja egzaminus, bet keli variantai yra, aš jums galiu išvardinti. Tai pirmas, vienas iš jų yra tai laikytis egzaminą rytoj, tačiau grupės yra iš tikrųjų perpildytos ir yra laiko tik tai pusė dviejų. Arba kitas variantas yra, reiškia, laikytis egzaminą sausio gale, kas būtų sausio 23 dieną 10 val. Ryto. Ir trečias variantas yra šiek tiek būtų tiesiog papildomas mokestis, nes mes gavome iš jūsų mokyklos duomenis, kad pas jūs viskas gerai. Kiek jūs gavote iš mokyklinio? Procentų. Taip. 86. 86, palaukit, aš pažiūrėsiu toj. O kaip su vairavimu jums sekėsi? Gerai. Patinka vairuoti, ar ne? Aha. Tai kaip suprantu, teisės norėtumėt greičiau jau gauti. Nu, tai. Žiūrėkit, yra toksai variantas. Tai kaip jum ar tinka rytoj pusė dviejų? Nelabai. Tada kitas variantas. Ar jums tinka sausio 23 dešimtą rytę? Ko tai vėlai? Na, matot, dabar tokia tvarka iš tikrųjų. Mes negalime anksčiau laiko to daryti. Kitas, trečias variantas yra šiek tiek už papildomą mokestį mes galėtumėm kaip ir išspręsti tą egzamino klausimą teorinį. Kaip? Na, tai kainuotų 500 litukų. Ne, nenoriu, nesiveliu. Kaip sakote? Nesiveliu. Kažkai nesiveliu. Tokis reikalas. Supratau. Na tai kągi, tai norėčiau paskirti tada jums laiką dabar, jeigu galima, 23 sausio. Jums tinka, aš užsirašysiu. Ačiū, kitai. Sausio 23, 10 val. Tinka ir nuo 10 laikai. 10, 12, 14, 16. Tarkim. Kaip sakot? Tarkim gerai. Kas gerai? Pasiūlymas. Kas gerai? Tai jūs suprantat, kuris pasiūlymas jums tinka? Tai jūs rytoj pusė dviejų galite ateiti? Ne. Sausio 23? Nu, taip. Sausio 23. Kurią valandą? Nežinau. 10. 12. 14. 14. 14 valandą. Jūs žinot kur? Jūs man pasakėkite. Rūdės gatvė 8 bus. 205 kabinetas. Su jumis kažkas tai dar laikys egzaminą? Buvo planauta, kad laikys. Nežinau. Jūs grupėj viena? Ne.
Tai vat būtent aš noriu pasakyti, tai jūsų draugai kažkiek kartu, nes aš kaip aš suprantu, jūsų grupė visi apskambino. Pas jūs 8 žmonės grupėje? 9. Nu tai vat aš jūs tada apskambinu paskutinę reiškį. Tai gerai, tai sausio, užsiražymėkit, nes priminimo aš nesiusiu. Sausio 23 dieną, 14 valandą, 205 kabinetas bus Rūdės gatvė 8. Gerai? Mhm. Mhm. Ir atsineškit su tavim kažkokį tai dokumentą. Gerai, tai papildomai aš daugiau kaip informacijos jokios neturiu. Aha. Zip. Informacija paprasta. Labas, trukdo iš tikrųjų tai radijos tai Zip FM. Tau viskas tinka? A, viskas man tinka. O jau tu metų yra? Ką? Jau tu metų yra? 18. Ar yra jau 18? Turiu. Nes būna, kad galima laikyti 17, tai tik 18 išduoda teisės. O 16 negalima. O jeigu vaikinas ant tavęs, kai ropšys ir sako, palauk, nu, pakentėk, tai viskas gerai. Tai irgi sakai, gerai.